galiu labai daug suvalgyti, iš tikrųjų, ir atrodo, kad čia nėra kur telpa, arba visi sako, nu tai tokia maža, čia balso daug, o tokia maža, nu nesupranta, bet šiaip... Kas yra daug? Man atrodo, kad, pavyzdžiui, moteriai trys cepai yra... Jau daug. Na, žinokit, galiu kokius šešis suvalgyti. Šešis? Trečiadienį per žiūrimiausią televiziją TV3.